Sveiki, balandžio 25 dieną mokslo sriubos nariai smalsiai nuvyko į Lietuvos etnokosmologijos muziejų. Muziejuje vyko šventinis renginys, skirtas pirmojo žmonių išsilaipinimo mėnulyje 50 metų paminėjimui. 1969 metų Liepos 20 dieną JAV astronautas Neilas Armstrongas žengė pirmuosius žmonijos žingsnelius ant mėnulio paviršiaus. Pirmojo išsilaipinimo metu NASA astronautai mėnulyje išbuvo beveik 3 valandas. Tačiau 50 metų sueina ne tik nuo išsilaipinimo natūraliame mūsų palydove. 50 metų, 3 jubiliejai, tai yra amerikiečių išsilaipinimo mėnulyje, tai yra lietuvių kilmės astronauto Jelisejevo Kuraičio skrydis į kosmosą ir astronomijos observatorijos statybų pradžia čia Kulionyse. Renginio metu džiaugsmingai buvo pristatyta unikali, didžiausia Baltijos šalyse meteoritų kolekcija. Čia yra surinktos pagrindinės meteoritinės medžiagos klasės, visų klasių tipų. Tai yra ir akmeniniai įvairūs, ir geležiniai įvairūs, ir mišrus meteoritai. Ir mes kol kas nežinome jokios organizacijos, jokios įstaigos, kuri viešai visuomeniai suteiktų galimybę tokio gausumo kolekciją apžiūrėti ir išgirsti įlydinti pasakojimą. Įspūdingiausias dalykas, kuris man visada užima kvapą, kai aš pagalvoju, kad šita medžiaga mena Saulės sistemos gimimą. Jinai daugiausia yra atkeliavusi iš formavimosi pradžios, tai jai yra 4,5 milijardai metų ir kada tu gali būti taip arti fiziškai tos medžiagos, ir tuo tarpu labai toli pagal laiką, toks paradoksas gali šiek tiek išmušti, bet tai daro labai labai stiprų įspūdį. Muziejaus atstovas papasakojo, kad šią savaitę Lietuvoje vyksta meteorito pėdsakų paieškos ekspedicija. 1933 metų pradžioje Žemaitkiemyje, Ukmergės rajone, nukrito akmeninis meteoritas. Buvo surasta daugiau nei 40 kg kosminių akmenų. Tačiau dalis meteorito nukrito į Kliepšių ežerą. Ir vat šią savaitę kaip tik Žemaitkiemyje vyksta tarptautinė ekspedicija, kuri ieško Žemaitkiemio meteorito gabalų. Pagrindinis tikslas yra Kliepšių ežero dugnas. O jau jie keletą dienų nardo. Dar bus rytoj nardymo diena. Bandysim mes sumažinam tą paieškos radiusą ir tikėsim gerą rezultatą. Mes žinom preliminarią vietą ir mums tiesiog reikia kaip užmint ant šito meteorito, kad pasisektų. Sėkmės ir laiko klausimus, bet vis tiek rezultatą pasieksim. Didžiausios sėkmės specialistams ir kviečiu aplankyti Lietuvos etnokosmologijos muziejų. Iki greito.